Gerą dieną, portalo 15 min žiūrovai, eteryje aktualijų laida 15.15 ir aš jos vedėjas Tadas Grabys. Šiandieną kalbėsime apie pakuotės, kadangi žmonės pakuotės dažniausiai mato ir vertina vienodai. Jiems jos visos yra vienodos. Tačiau jos turi tam tikrą ženklinimą, kuris yra ypatingai svarbus tuo, kad norint jas tinkamai išrušiuoti, reikia tinkamai ir naudoti, ar ne? Bet parlamentas Lietuvoje svarsto tą ženklinimą panaikinti. Todėl šiandien mes bandome išsiaiškinti, kokias pasekmes galėtų turėti gamta ir kas nuo to labiausiai nukentės, jeigu tos pakuotės nebebus ženklinamos, kai buvo daroma iki šiol. Aktualių laidoje apie tai ir diskutuosime šiandieną su aplinkos apsaugos komiteto Seime pirmininkė Aistė Gedvilienė ir gamtos tyrimų centro doktorantė Rasa Tumaševičiūtė. Gerą dieną, damos, ir norėčiau pradėti nuo Rasos visų pirma. Gerbiama Rasa, kur jūs matote didžiausią grėsmę, nusprendus atsisakyti pakuočių ženklinimo ir kokia yra ta ženklinimo įtaka ekologijai? Aha, sveiki visi. Iš tikrųjų, tai turbūt didžiausia bėda matau tame, kad tvarus verslas, kuris jau keičia neperdirbamas pakuotės geresnėmis alternatyvomis ir labiau perdirbamomis pakuotėmis, na, jis paliekamas už borto, nes realiai visas tas įdirbis, kuris buvo padarytas iki 2019 metų, jis eina šunito degos, nes ir vėl tu neprivalai nieko žymėti, neprivalai nieko daryti ir na, tai iš esmės yra na, tokie finansiniai praradimai. Tada kitas dalykas yra pats vartotojas, mes vartotojus jau kokius 10 metų mokom, ką reiškia koks ženklinimas ir kaip reiktų rušiuoti. Vartotojas jau baigia išmokti ir staiga mes norime iš jo tiesiog atimti tą galimybę, na, žinoti. Ir realiai paliekame tai kaip savanorišką dalyką. Tai matau didžiausias problemas tame, nes iš esmės, ką mes pradėsime daryti, tai vėl pradėsime mėtyti tas atliekas belenkaip, jeigu ženklinimo nėra, tai na, vartotojas negali nuspręsti. Gerbiama Rasa, ar tikrai mes išmokome, kaip reikia rušiuoti? Aš tiesiog, jūs patikslinkit mane, jeigu aš klystu, bet rušiavimo yra būdų net 79, apimant ir plastiką, ir metalą, ir stiklą, ir visą kitą. Ar iš tikro mes visą tai išmokome daryti? Na, mes turime pakankamai nesudėtingą sistemą, žinoma, jinai nėra suderinta visoje Lietuvoje. Mes turime plastiką, popierių, stiklą ar ne. Taip pat tos pačios metalinės pakuotės, jos važiuoja į realiai na, tą konteinerį, kuris yra skirtas šiuo momentu plastikui, tai reiškia, yra lengviau išrinkimas. Tai iš esmės mes šiuo momentu turime realiai trys dėžes, į kurias na, tikrai žmogus jau žino, kaip sumesti dalykus. Bet kitas klausimas yra tame, tai dėl neperdirbamų pakuočių, kurios yra rinkoje. Nes iš esmės, sąmoningas vartotojas, jau eidamas į parduotuvę, jisai pasižiūri numeraciją, kad žinotų, ar po savęs paliktų atliekų, ar realiai tą pakuotę, kurią jisai įsigyja, jinai turės bent jau antrą šansą. Nes na, mūsų rinkoje reikia pripažinti, kad yra labai daug pakuočių, kurios net neturi antro šanso. Gerbiama Rasa, pataisykite mane, jeigu klystu, bet pakuočių ženklinimas nebuvo privalomas ir iki šiol. Tai kaip galima panaikinti tai, ko nėra? Tada iš tikrųjų tai buvo numatyta, kad, bet ten toks senas įsakymas, iš tikrųjų ten buvo dar pasirašytas ministro Kundroto, kai mes tik tai persikėlinėjome atliekų direktyvą, buvo numatytas laikas, tai buvo praktiškai 10 metų. Tiesiog iki 2019 metų balandžio 30 dienos paženklinti visas į vidaus rinką tiekiamas pakuotes. Kodėl tai daro, pavyzdžiui, tvarios įmonės? Tvarios įmonės daug eksportuoja Europos Sąjungą. Ten vartotojas yra dar reiklesnis negu mūsų lietuviškasis vartotojas. Ir dėl to aš matau, kad čia su jomis yra elgiamasi nesąžininka vidaus rinkoje. Nes buvo nuspręsta, kad iki to laiko mes jau viskas įsidegėm pilnai ženklinimą ir tada staiga 2019 metų gegužės pradžioje ateina Mažeika, pasirašo įsakymą, kad nebereikia ir staiga mes pakeičiame, kad na, tiesiog savanoriškai paženklinkime. Ponia Gedvilienė, jūs girdite, kas sako jūsų oponentė, ponia Rasa Tumaševičiūtė, jūs turite atsakymą kaip politikė, kaip ta, kuri ir turėsite galų gale priiminėti šituos sprendimus, kodėl yra naikinamas tas ženklinimas ir kiek realiai jo nebuvimas galėtų keisti visą ekologinę padėtį Lietuvoje? Na,
Sunku oponuoti rasai kaip tikrai atliekų ekspertei ir medžiagų ekspertei, bet malonu kalbėtis ir girdėti kitokią nuomonę. Kita vertus, mes turbūt Lietuvoje persikeldami direktyvą truputėlį užbėgome įvykiams už akių. Šita norma niekada nebuvo notifikuota, mes esam pirmieji Europoje turėdami tokią normą. Na ir vis dėlto klausimas yra vienas. Ar tikrai tas žymėjimas, apie kurį kalba direktyva, apie kurį kalba Rasa, yra reikalingas vartotojui? Ir kiek vartotojų žino tuos 70 skirtingų ženklų ir žymėjimų? Ar vartotojui nepakaktų labai aiškios informacijos, kokią jisai pakuotę nusipirko, ar jinai perdirbama ar ne, ir į kokį konteinerį jinai turėtų nukeliauti, kad žmogus jaustųsi atsakingas prieš gamtą. Ponia Na, o Gedvilienė, aš viską puikiai suprantu ir tai būtų ko gero labai paprasta padaryti, jeigu ta pati pakuotė, ją tiesiog galėtum arba mesti, arba nemesti. Ji turi daugybę kitų povandeninių srovių, pavadinkime taip, apie kurias mes nežinome, tai apie tai yra kalba, čia yra problema. aš suprantu, bet ar iš tikrųjų apart rasos ir mokslo žmonių yra tokių žmonių, kurie iš tikrųjų pasižiūri Aš. pakuotės sudėti medžiagiškumą ir visus žymėjimus pasitikrina ir tada sprendžia, į kurį jau čia tą atliekų konteinerį man jį išmesti. Aš manyčiau, kad va be judviejų yra tikrai nedaug žmonių, kurie taip atsakingai žiūri. Jeigu mes iš tikrųjų norime, kad sistema veiktų, mes turime siekti, kad jinai būtų kuo paprastesnė kiekvienam vartotojui. Kiekvienam tai reiškia, kad būtų labai standartizuoti ženklai, ryškų ženklai, kurie pasakytų, į kurį konteinerį konkreti pakuotė turėtų keliauti. Ponia Tumaševičiūtė, ką kalba ponia Gedvilienė, ji nori supaprastinti visą šitą situaciją, bet paimkime vieną iš tų trijų vadinamųjų varpelių ir tas turinys, supaprastintas kartono turinys. Kiek iš jo realiai viso sumesto, supaprastinus visą reikalą, galima išrūšiuoti, kiek negalima išrūšiuoti ir kiek papildomo darbo turės rūšiavimo centruose ir kurie galų gale dėstosi šiukšles? Na, iš esmės jūs užkabinote tą dalyką, kuris yra susijęs su vienkartiniais puodeliais. Tai buvo vienas iš pavyzdžių, kurį aš naudojau dėl to pačio rūšiavimo, ar ne? Nes šiuo metu rinkoje mes turime popierių, kuris yra dengtas plastiku, popierių, kuris dengtas PLA ir popierių, kuris yra dengtas vandeniniu sluoksniu. Visi jie trys yra apdirbami skirtingai. Identifikuoti perrūšiavimo gamykloje, koks tas sluoksnis yra, na, šansų jūs neturite daug. Tai iš esmės, manau, kad tai yra mums proga šiuo momentu pradėti kalbėti apie tam tikras skanavimo sistemas, kokios yra Kroatijoje. Beje, Kroatijoje notifikuoti nereikia, ar tu ženklini ar neženklini. Notifikuoti reikia, jeigu tu keiti apskritai ženklinimo sistemą. Tai yra ta visa numeracija. Tai Kroatijoje puikiai veikia ženklinimas pagal prigimtį. Kroatijoje puikiai yra atskanuojama atliekų tvarkymo gamyklose medžiagos ir jos yra išskirstomos pagal srautus ir pagal medžiagiškumą. Lietuvoje aš tikiuosi, kad mes po truputį iki to priaugsim. Todėl iš esmės aš ir iškėliau šitą klausimą dėl tų pačių pakuočių ir dėl jų ženklinimo. Nes ta problema yra, na, gilesnė negu tiesiog vartotojas nuėjęs į parduotuvę, kuris renkasi tvarų gaminį, ar ne? Bet tuo pačiu ta problema susijusi ir su verslu, kuris jau siekia būti tvarus, kuriam nereikia botago, kurio nereikia mušti, kad jis tai darytų. Ir tai buvo vienintelis jo, na, toksai tas competitive advantage, ta prasme, kai tu turi galimybę vartotojui parodyti. O dabar realiai tu gali reklamuotis, užsirašyti ant savo pakuotės, aš esu žalias. Ir tuo viskas baigsis, ta prasme, nes nu, žmogus griebia tiesiog, nes ten taip yra paprasčiau. Čia tokia, nu, jinai yra kompleksinė problema dėl to pakuočių ženklinimo keitimo ir dėl tų apskritai pačių medžiagų, kurios yra rinkoje. Čia gal labiau apie tai netgi reiktų kalbėti. Ponia Gedvilienė, šituo sprendimu naikinimu ženklinti pakuotės mes lyg ir į savo teisę įkeliame ES teisę, nes joje nėra tokio reikalavimo, ar ne? Tai yra viena medalio pusė. Dabar jūs, aš, kita medalio pusė yra šitas sprendimas, tai padaryti lyg ir yra nuleidžiamas iš aukštesnės instancijos. Viena, kitas dalykas, tai pradėjo ne jūsų valdžia. Kodėl jūsų valdžia, kuomet pradėjote darbą, nenusprendėte šio reikalo
sustabdyti bent trumpam ir bandyti inicijuoti diskusijas, ieškant to geresnio ir paprastesnio to pačiu varianto, nes šiuo atveju europiniai pavyzdžiai yra blogesni negu Lietuvoje taikyta praktika ir iš esmės tuomet, kai ekologijos tema tampa viena svarbiausių, mes pasirenkame tą prastesnį variantą. Na, tai, kad mes dabar suderinam savo teisės aktus su europiniais aktais, tai nereiškia, kad tie, kas nori ženklinti ir jaučiasi atsakingi ir jau nuėjo tą kryptim, turės kažkaip tai grįžti, žengti žingsnį atgal. Tai jie tikrai galės ir toliau tą daryti ir viskas su tuo yra puiku. Tik tai aš vėlgi grįžtu prie pirminio klausimo, ko reikia vartotojui, kad jisai galiausiai rūšiuotų. Mes tikrai kol kas neplanuojame turėti 70 skirtingų konteinerių skirtingoms pakuotėms. Mums reikia, kad žmogus tiesiog suvoktų, į kurį konteinerį šitą skirtingą gaminį aš turėsiu dėti. Ar tai yra iš perdirbtos medžiagos pagaminta pakuotė, ar jinai turės galimybę būti perdirbama. Turbūt tai to vartotojui pakaktų ir reikėtų žiūrėti iš principo, kaip būtų tam žmogui patogiau, o ne kaip būtų mokslininkui ar verslininkui patogiau. Aš sakyčiau, kad kiekvienu atveju įstatymas turėtų būtent taip būti orientuotas, kaip paprastam žmogui būtų patogiau. Kad vis šiuo atveju tai nėra patogu. Aš manau, kad tiesiog tikrai nėra labai daug žmonių, kurie supranta tuos skirtingus ženklus PP, PET, HD, PPE ir taip toliau ir panašiai. Ir tikrai būtų daug paprasčiau, jeigu mes sukurtumėm sistemą, apie ką jau kalba aplinkos ministerija, apie piktogramų ženklinimą, kas būtų tikrai daug paprasčiau, labai vizualu ir aiškiai matytųsi, jeigu būtų vieningas žymėjimas konteinerinės sistemos. Apie tai mes pakalbėsime netrukus, nes tai yra Šiaurės ministrų tarybos iniciatyva padaryti tą vienodą ženklinimą Skandinavijoje ir Baltijos šalyse. Bet ponė Tumaševičiūtė, atsakykite ponė Gedvilinį į klausimą, nes jį iškėlė šioje diskusijoje ir gal jūs padėsit. Ko reikia vartotojui, kad jis rušiuotų ir tai darytų geriau negu daro dabar? Super paprastos sistemos. Į tokią siūlo ponė Gedvilienė? Ne, jinai jos nesiūlo. Iš esmės, gerai pasiūlyta sistema būtų, jeigu mes paprasčiausiai galėtumėm išskirti tas likusias kelias rūšis, ne 90 piktogramų, kaip dabar aplinkos ministerija realiai siūlė su Šiaurės ministrų taryba, ir turėtumėm realiai skanavimo kodukus ant kiekvienos pakuotės, ką turi kroatai. Dėl to jie išsprendė galybę problemų, galybę apskaitos problemų, galybę su atliekų rūšiavimu susijusių problemų, nes perrūšiavimas įvyksta maksimaliai gerai tokiu atveju. Tai šito labai trūksta, šito mes kol kas neturime ir aš manau, kad tai būtų turbūt pats lengviausias vartotojų kelias. Galite šiek tiek papasakoti plačiau ir praplėsti, kuo šis modelis yra patrauklesnis? Kuo jis skiriasi nuo dabar taikomo? Jis irgi naudojamas. Na, pavyzdžiui, Jungtinėje karalystėje jis irgi yra naudojamas. Tai tiesiog yra pakuotės, kurios turi tam tikrą koduką ir tie kodukai yra nuskaitomi su optinėmis sistemomis, kaip praeina pro aparatūrą perrūšiavimo centruose ir tu realiai turi iškart visą informaciją, kas tai per pakuotė, tarpsime, koks jos yra medžiagiškumas ir kur jinai turėtų keliauti į perdirbimą ar į deginimą, tarpsime, pagal savo sudėtį. Tai, bet tai yra visiškas sistemos išgryninimas ir tai yra, kaip čia pasakius, toksai maksimalus matymas, kas vyksta ir tokiu atveju nas apskaita tampa visiškai automatinė atliekų. Apie tai mes nekalbame kažkodėl, mes šitų problemų nekeliame, bet mes kalbame apie tai, kad turi būti ženklinimas. Ir man labai iš tikrųjų gaila, nes 10 metų mes mokėm žmonės, ką reiškia ženkliukai, kodėl jie tokie yra, ką kur mesti, kas yra perdirbama, o kas ne. Tai ponė Rasa, gal šitą naują technologiją, sistemai. Jos atsiradimas būtų pakankamai brangus. Ji nėra nauja. Ji nėra nauja. Gerai, bet ji gal būtų brangi. Gal ją pakeisti būtų labai brangu, ta sistema naujaja sistema ir panaikinant tą senąją, kurią mes turim. Gal tai yra dėl to atsisakoma? Neįsivaizduoju, bet tai būtų pats paprasčiausias dalykas iš tikrųjų vartotojui. Pone Gedvilienė, gal jūs žinote atsakymą, kodėl dabartinė mūsų sistema
negalime keisti ponios Tumaševičiūtės siūlomą sistemą? Nu, tai nėra turbūt oficialus pasiūlymas ponios Rasos, bet ką aš norėčiau pasakyti, kas rušiuoja, ar vartotojas rušiuoja, nelabai supratau iš Rasos pasakymo, ar jau paskiau išmesta pakuotė perdirbamo įmonėje tiesiog yra išrušiuojama. Tai mes kalbam apie ką? Apie vartotojo atsakomybę ir galėjimą suprasti ir rušiuoti, ar kalbame apie tolimesnius etapus, kurie jau verslui yra naudingi ir reikalingi perdirbime. Tai dar vienas toks svarbus dalykas, ko mes iš principo dar neaptarėm, mes esam maža rinka Europoje. Vis dėlto, jeigu mes pradedam kelti tam tikrus labai specifinius reikalavimus gamintojams, importuotojams, gamintojai importuotojai gali sakyti, ne, jie yra per maži mums, kad mes keistumėm savo pakuočių ženklinimą būtent dėl Lietuvos. Mūsų yra tiesiog per mažai. Jeigu mes diktuotumėm madas Europoje, gal mes galėtumėm šoliuoti greičiau. Tokiu atveju mums tenka kooperuoti su kitom šalim. Na ir galbūt taip Rasai nepriimtinas tas piktogramų pavyzdys, bet man atrodo, būtent piktogramos yra daug aiškiau negu raidytės ir simboliukai, kurie dažnam vartotojui net ir po 10 metų švietimo yra sunkiai pažįstami ir dažnu atveju iš vis net pažįstami ir labai mažai žmonių žino apie juos iš vis kažką. Supratau, tai gerbiama Gedvilienė, kadangi jau apie tai prabilome, kad tie ženkliukai kažkokie, jie bus gražesni, jeigu mes juos naudosime skandinaviškus, Skandinavijos šalis ir Baltijos šalis vienodai, kiek aš suprantu, tai turėtų ir geresnę naudą su gamintojais derantis, nes, na, kaip ir sako, ta rinka jau tada bus didesnė, ne visa. Kaip atrodys tie nauji ženkliukai, kuriuos jūs siūlote, vietoj tų skaičiukų, kuriuos mes dabar turime? Na, čia turbūt dar diskusijų klausimas, nors šiandien buvo demonstruota komiteto metu konkrečios piktogramos, jos yra visiškai primityvios, suskirstytos pagal spalvas, tai yra dviratis su atitinkama spalva perdirbamos pakuotės vienos spalvos, neperdirbamos kitos spalvos ir taip toliau ir panašiai ten yra išskirstyta, bet tai yra žingsnis į priekį, kad rūšiavimas būtų labai aiškus nuo 5 metų mažo žmogaus iki žmogaus, kuriam yra 80 ir viskas bus vienam lygi ir viskas labai paprasta ir suprantama. Tai reikės, reiškia, keisti ir šiukšlių konteinerius? Konteineriai, tai galėtų būti kaip lipdukai, bent jau dabar tai pristatoma, galėtų būti kaip lipdukai užklijuoti ant kiekvieno konteinerio ir ant gaminio ir tada tiesiog tu suvestum labai paprastuoju būdu, kas į kur turėtų keliauti. Gerai, aš įtariu, kad šita diskusija tikrai taip paprastai nesibaigs, niekada, nes mes laiko neturime tokio guminio, kaip šita diskusija galėtų tęstis, dėl to pokalbio pabaigą aš turiu po vieną klausimą abejoms pašnekovams ir pirmiausia norėčiau ponios Rasos pirmiausia paklausti jūsų vertinimu, kokios laukia pasekmės įvedus naują ženklinimą. Naują ženklinimą. Jūs kalbate apie tą su tom visom diagramom, su ženkliuku. Na, visų pirma, tie ženkliukai yra spalvoti, tai kyla problematika dėl to, kad šiuo metu ant pakuočių, jeigu ženklinimą naudoja įmonė, tai yra nespalvotas ženklinimas, automatiškai spalvota spauda taip pat mažina pakuočių perdirbamumą. Tada kitas dalykas yra tie patys, kaip ir minėjau, podelio pavyzdį, ar ne, podelis turi 3 skirtingus sluoksnius ir realiai tai bus podelio lipdukas ir tu mesi tą patį podelį, tai jo praktiškai bus neįmanoma perrūšiavime atskirti, nes na, tai skirtingi sluoksniai, vienas turi eiti organiką, kitas realiai puikiai išsiplaušino, trečias tik deginimui, ar ne, nes jeigu sluoksnis tonas plastiko. Tai aš matau problemą, kad iš esmės mūsų rūšiavimo skaičiai su tokiom piktogramom nepadidės, o jie kris, nebent bus pradėtas kažkoks kitoks rūšiavimo skaičiavimas. Nes, pavyzdžiui, dabar Lietuvoje išrūšiuojama ir perdirbama yra virš 70% mūsų tų išrūšiuotų atliekų, ar ne, kurios patenka į varpelius taip vadinamus. Tai negalima sakyti, kad tai yra kažkoks prastas rūšiavimas, nes kitų oficialių skaičių niekas nepateikė.
Tai tas dalykas. Bet aš tiesiog manau, kad tai bus ir pakankamai didelė našta ir pati sistema iš esmės, lipdukus reikės keisti, galbūt reikės keisti konteinerius, tai irgi kainuos labai daug. Na ir tai tikrai sumažins mūsų tiek rūšiavimo, tiek perdirbimo skaičius. Nebent mes pasikeisime apskritai visą sistemą, notifikuodami pakeitimą su Danais kartu. Na, aš labai tikiuosi, kad tai nesudarys papildomų problemų asmenims, turintims daltonizmo simptomą, kuomet jie negali atskirti spalvų. Pone Gedvilinė, paskutinis klausimas jums. Ar nėra viena iš didesnių problemų Lietuvoje nežymėjimas, o nemokėjimas rūšiuoti? Ar mes turime tam tinkamas sąlygas ir žinias? Tai vat apie ką ir eina kalba, kad dažnu atveju kyla daug klausimų, nu kurgi, kaip čia reikėtų atskirti tas atliekas, tas šiukšles ir į kur jas sudėti galų gale. Na ir čia aš sakyčiau, kad tiek gamintojai, importuotojai, tiek ir savivaldybės turėtų dėti didesnės pastangas tam, kad žmonės, kurie turi, nori ketinimą rūšiuoti ir gyventi galų gale švaresnėje Lietuvoje, mokyti savo vaikus. Na, turi jiems padėti ir daugiau teikti informacijos apie tai. Tai šiandien to tikrai trūksta, šiandien į tai neinvestuojama ir man atrodo ateity teks kelti reikalavimus būtent švietimui. Aplinkos apsaugos komiteto Seime pirmininkė Aistė Gedvilinė ir gamtos tyrimų centro doktorantė Rasa Tumaševičiūtė šiandieną laidos 15.15 viešnius. Mes su jomis diskutavome apie valdžios siekį naikinti pakuočių ženklinimą ir bandėme ieškoti atsakymo, ar tai neužvers Lietuvos šiukšlėmis. Dėkuoju damoms, kad sutiko dalyvauti mūsų laidoje, dėkuoju žiūrovams žiūrėjusiems, susitiksime rytoj tuo pačiu metu. Iki.